Nu va, aš galvojau, rimtas ekonomistas, o čia tokius juokelius vėjelius rašo, ar ne? Tai vat, aš nenoriu tokio įvaizdžio, kur tik tai su kostiumu, kaklaraiščiu visą laiką, čia labai rimtai pakalba toks... Ne. Iš tikrųjų, esate aktyvus tėtis, esate aktyvus savo šeimoje ir jums tai yra svarbu. Ta prasme, esu tikrai feministas ir aš nemanau, kad lytis apsprendžia, kokią funkciją tėvai atlieka namie. Tai Nerijus nesibodi išplaut grindų? Grindų kažkaip plauti nemoku, lyginti nemoku, va, du tokie darbai. Į visas išlaidas savo vaikams žiūriu kaip, ne kaip į išlaidas, o kaip į investiciją, nes ta graža bus ne man, tai bus jiems. O ketvirtas vaikas atrastų vietą Mačiulių šeimoje? Manau, kad atrastų. Sveiki visi, jūsų dėmesio į laidą Pasikalbėkim ir šiandien ji pasirodo ypatinga diena, nes pirmas birželio sekmadienis tėvo diena. Ir iš tiesų aš labai džiaugiuosi, kad šiandien kalbėsiuosi su žmogumi, kuris daugeliu jūsų turbūt yra labiau pažįstamas kaip ekonomistas, bankininkas, visada turintis ką pasakyti apie finansus ir pinigus, bet šiandien pabandysim pasikalbėti ir apie kitus dalykus. Nes mano pašnekovas yra dar ir trijų vaikų tėtis. Tai Nerijus Mačiulis. Sveiki, Nerijau. Sveiki, ačiū, kad pakvietėt. Ačiū, kad sutikot. Aš tikrai žinau, kad daugeliu atveju svarbi kiekviena minutė ir to laiko visiems visada trūksta. Jūs, manau, neišimtis. Tai aš mane pristatėt kaip ekonomistą, bankininką. Ten dar galima vardinti sporto šakas, kurias praktikuoju. Bet vat, jeigu tai pagalvoju per 85-ąjį gimtadienį, kaip mane norėčiau, kad pristatytų kas nors, ar kaip kokį asmenį aplankytų ir ateitų pasveikinti, tai turbūt nenorėčiau, kad būtų tik tai, na, ekonomistas ir bankininkas daug metų čia pasakojęs visiems, kas čia vyksta pasaulyje, kaip gyventi, kaip taupyti. Viena iš tokių funkcijų gyvenime ir dovanų, kurią aš labiausiai džiaugiuosi ir kuriai bandau daugiausiai laiko skirti, yra mano vaikai. Tai aš iš karto naudojusi progą ir sveikinu su tėvo diena. Ačiū. Ką jums apskritai va, tėvo diena reiškia? Ar jūs ją minit, jeigu taip, kaip ją minit? Ar jinai jums apskritai svarbi? Ne, aš gal labai taip nesureikšminčiau nei mano vaikystėje, nei dabar labai kažkaip... Tai nėra ypatinga šventė. Apskritai, na, nėra tokios ne vienos šventės. Nei gimtadienis, nei tėvo ar mamos dienos, kur... Na, tai būtų diena, kur mes dabar jau taip susitelksim ir parodysim dėmesį tam šeimos asmeniui. Aišku, su vaikais taip yra, vaikų gimtadienio progą reikia pasveikinti labai, bet aš nesureikšminu nei savo gimtadienio. Pavyzdžiui, jeigu Facebook'e pasižiūrėtumėt, kada mano yra gimtadienis, tai nepavyktų pasveikinti, nes jis nėra rodomas viešai. Šeimoje gal sakom, kad na, mamos diena gali būti diena, kur mama gali turėti laisvę nuo šeimos, veikti, ką nori. O, kaip faina. Taip ir tėvo diena gali būti diena, kai gali skirti laiko sau. Nes mes, aišku, norime taip sakyti, kad vaikai yra džiaugsmas gyvenimo. Ir gyvenimo gėlės. Ir kiekvieną sekundę nori su jais praleisti, bet nežinau, kaip tau su tavo vaikais, bet aš taip su vaikais praleidęs savaitgalį arba praleidęs atostogas labai noriu ateiti į darbą. Man panašiai. Pabūti ramybėje, tyloje su savo mintimis. Tai jie yra džiaugsmas, jie stebina, domina, bet jie nuolat reikalauja labai daug dėmesio. Kokio amžiaus dabar yra jūsų vaikai, Nerijau? 7, 6 ir 3. Tai dukrytė vyriausia. Taip. Ir tada 2 berniukai, taip, sunaitėliai. Taip. Toks klausimas, žinot, žmonės labai daug dalykų planuoja gyvenime. Kartais ir finansus planuoja, ir atostogas planuoja, ir kitus dalykus, ir vaikus planuoja. Mm. Ar jūs planavot su žmona 3 vaikus, pavyzdžiui, turėti? Ne, nesitarėm nei prieš vestuvės, nei po vestuvių, kaip čia tau atrodo, kiek būtų gerai, tai tikrai ne. Tai mano žmona sako, kad 3. vaikas gimė dėl to, kad 2. buvo labai geras, ramus ir su jį buvo labai lengva auginti, nes dukra mūsų yra tikrai išmintinga, hiperaktyvi ir visą dieną praleidus mokykloje, gimnastikose, būreliuose, grįžta namo ir sako, nu ką dabar darom, einam kažką statyti daryti, tokia, kur niekada neišsijungia, jinai ilsisi tik tai, kai užmiega. Tai jeigu ir 2. būtų vaikas buvęs toks pats aktyvus ir tiek daug reikalaujantis dėmesio ir taip gyvenimą mylintis ir iš visų visko reikalaujantis, tai 3. gal ir būtų nelikę vietos, bet 2. 6-metis yra toks ramybės, gerumo,
atjautos, empatijos įsikūnymas, visiška priešingybė pirmos dukros. Ir dėl to jisai turbūt tai paskatino, kad reikia daugiau tokių vaikų į pasaulį pareisti. Bet rizikavot? O jeigu trečias atėtų toks kaip dukra? Trečias gavosi mišinys, turi ir to, ir tos savybės. Tai šiaip visada įdomu, toks tam tikra prasme loterija, o kas čia gausis, kokie čia genai susimaišys. Mhm. Aš šiaip netikiu, kad būna tėvų, kurie gailisi, kad turi vienu daugiau negu planavo, ar ten vienu daugiau negu norėtų. Tai man sunku įsivaizduoti turbūt daugeliu atveju. Kiekvienas vaikas, aišku, atneša papildomų rūpesčių, papildomų darbų, papildomų įsipareigojimų, bet nežinau, aš čia sėdėdamas, bet ir bet kada, net ir būdamas pavargęs, niekada negalvoju, kad gaila, kad tokia daugiavaikė šeima, kad čia tiek daug rūpesčių, kiek daug kas galėčiau dabar čia atostogauti vienas gulėti. Nes iš tiesų daugiavaikė šeima. Taip, daugiavaikė. O ketvirtas vaikas atrastų vietą Mačiulių šeimoje? Manau, kad atrastų. Vienaip ar kitaip, tikrai. Neriu, galėtumėt vat save apibūdinti, koks jūs esat tėtis? Aš, žiūrint, kas mane apibūdintų, turbūt skirtingai apibūdintų. Aš esu daugeliu atveju išsiblaškęs, nes vyksta mano galvoje daug įvairių dalykų. Ir darbas, ir šeima, ir pomėgiai. Tai man sportas yra vienas iš tų dalykų, kuris padeda man susidėlioti mintis vietą, sumažinti stresą, susikaupti, susidėlioti mintis. Manau, kad daugelis sportuojančių, bėgiojančių, užsiimančių įvairiom aerobinėm veiklom gali pasakyti, kad sportas jų yra asmeninės psichologinės higienos dalis. Mhm. Padeda geriau jaustis. Taip, iš tiesų. O šiaip aš nesu griežtas, bet ir nesu labai pakantus. Aš lengvai prarandu kantrybę ir pradedu pakeltų balsų pamokslauti savo vaikams kartais, burbėti. Bet tuo pačiu metu aš jiems labai daug leidžiu tas ribas protestuoti, kad jie būtų smalsūs, išbandytų. Ypač mano dukra taip eina labai visą laiką paribiais to, ką galima daryti. Tai aš noriu, kad jie... Aš manau, kad kiekvienas žmogus iš prigimties yra labai žingeidus ir labai smalsus. Kas turi vaikų, tą puikiai žino. Vaikai nėra tokie, kurie ten užsidaro, kažkur sėdi ir nelįskite prie manęs, ar ne? Bent jau ankstyvame amžiuje. Būtent. O po to tėvai su labai griežtom taisyklėm, normom, mokyklos su griežta mokymosi programa, ten sasvinys su paraštėm linijom, ten viskas tą ir tą darai ryte po pietų. Nu, tą tokį smalsumą, žingeidumą po truputį nuslopina ir nustumia į paraštės. Tai aš taip augau su labai didžiulė laisvė. Aš atsimenu, mano tėtis man leisdavo pažymių knygelėje pačiam pasirašyti. Aš buvau išmokęs jo parašą. Ir jis tą žinojo? Jisai žinojo jo, ir ten kažkokia būdavo sistema, kur pažymių knygelėje reikia tėvai pasirašydavo. Taip. Tai aš pasirašydavau, kad susipažino tėvai. Tai buvo toks visiškas pasitikėjimas. Ir tuo metu toks, sakyčiau, tikrai ne visai įprastas dalykas, ar ne? Taip, bet aš aišku šiek tiek galbūt piknaudžiaudavau, nebuvau pats paklusniausias vaikas, bet tas pasitikėjimas irgi paskui pamažu supranti, kad nu, jeigu tu jį prarasi kažkurioje vietoje, nu, tada tu to nebeturėsi, tos mhm. galimybės, ar ne? Taip. Tai vat aš jo neišvaiščiau ir pavyzdžiui, mano tėvai netikrindavo, kaip aš atlikdavau namų darbus, ar atlikdavau namų darbus. Kažkurioje vietoje taip išmokau ir supratau, kad tai yra svarbu. Mhm. Ir aš, jeigu noriu kažko pasiekti gyvenime, turiu mokytis, turiu stengtis ir aš tai darau ne dėl pažymių. Būtent tas suvokimas, taip, kad svarbu pačiam, o ne tėvam ar dar kažkam, taip, taip. O tau, ar ne? Ne dėl to, kad ten džiaugsis mano seneliai ar mano tėvai. Dėl to, kad aš, jeigu nieko neišmoksiu, nu, tai man bus sunku gyvenime. Ir aš tą irgi savo tėvam, savo vaikam tą kažkaip tai perduodu. Pavyzdžiui, dukra mano kartai sako, nenoriu eiti į mokyklą. Aš sakau, gerai, neik, kur eisi, sakau, pas mus gatvėje sėdi benamiai, prašo pinigų, sėsi, sakau, šalia rašyti. Dabar, ar kai užaugsi, sėsi. Nenoriu, bet tada jau eina autis batus ir eina į mokyklą. Tai tokiais, aš labai atvirai stengiuosi su savo vaikais kalbėti, netgi ir apie tos benamius, kurie gatvėje sėdi ir prašo pinigų. Ir kartais 6-mečiui, 7-mečiui nėra lengva paaiškinti, kad vat kodėl mes gatvės muzikantui visada duosime eurą, ten 2 eurus, bet vat šitam neduosim. Kodėl neduosim? Nu, todėl, kad jisai ten eis, yra į parduotuvę, pirks cigaretės, alkoholį, jisai
nedirba, nenori dirbti, juo turi pasirūpinti valstybė, jeigu jį nenori pasirūpinti savim, mes neturime jo pasirūpinti. Čia šiaip sunku paaiškinti mažam vaikui. Būtent, aš galvoju, bet, kaip... Bet tu negali kažkaip to ignoruoti. O kas paaiškins jam? Tai jeigu ne aš paaiškinsiu, kažkas kitas paaiškins ir gal blogai paaiškins. Ir šitoj vietoj, nu, aš esu nustebęs. Kiekvieną kartą, kai aš bandau šešiamečiui paaiškinti sudėtingus reiškinius, kartais jie sako, nesuprantu, mes atidedam vėlesniam laikui, bet kartais supranta. Ir pavyzdžiui, dabar einam, sako, kaip tu manai, ar šitam reikia aukoti žmogų ar ne. Ir skiriasi žmogus, kuris prašo, daugelis mūsų suaugę mes galim matyti, ar tai yra socialus asmo, kuriam nereikia aukoti, nes tie aukoti bus pinigai išmesti narkotikams ar alkoholiui, ar ten toliau socialiam gyvenimui, ar tai yra žmogus, kuris iš tiesų atsidūręs bėdoje skurde. Mhm. Mes turime tą kompetenciją daugelis mūsų pajausti, įvertinti, pamatyti. Vaikai ne, bet jie gali labai anksti mokytis ir suprasti. Tai jūs mokot savo vaikus tam tikrų gyvenimo tiesų ar ne ir įžvalgų, o vaikai moko jūs ko nors? Tai moko kiekvieną dieną, kantrybės moko, neprarasti kantrybės, kartais prarandi kantrybę, užpiksti, bet paskui tada pagalvoju, nu taip, taigi čia vaikai, jų čia tokia prigimtis, būdas neklausyti, daryti, tai to tikrai mokaisi, nors kantrybės, čia nežinau, ar lengvai išmokščia toks jau žmogaus būdas, koks tu esi pakantus, nepakantus, tai tiesiog mokaisi. Bet gal jie galima ugdytis, ar taip, ne? Ugdyti, susivaldyti, kažkaip truputėlį kitaip žiūrėti. Atsitraukti, taip aš nu, visą laiką bandau, nu, at, pavyzdžiui, man ten nepatinka, kad ten išpylė vandenį, plaukia vonioj viskas, ar ne, ten grindų potvinis, turiu galvoti, ar ten pas kaimynus bėga dar, ar nebėga, nu, toks nemalni situacija, ar ne, jie ten plaukėjo su bliūdu, įsijautė, žinai, daro, bet taip nemalonu tuo momentu, bet taip, jeigu atsitraukia, aš pagalvoju, nu, gerai, po metų. Čia svarbus įvykis, taip žiūrint iš ilgesnės perspektyvos. Ar čia yra tai, dėl ko aš turėčiau dabar labai susinervinti ir čia kelti kažkokią dramą. Tai labai lengva taip laike atsitraukti, ar ne? Ar aš po metų prisiminsiu, ar galvosiu, kad tai buvo svarbus gyvenimo momentas. Gali atsitraukti viso pasaulio kontekste, Lietuvos, geopolitinių įvykių kontekste. Ar čia svarbus įvykis? Ir tai labai padeda taip, nu gerai, čia yra vieno namų ūkio, vieno vakaro dramelė. Nu, išdžius. Praeis čia visą tai. Bet iš tikrųjų, Nerijau, tas momentas, vat, kai tu gali atsitraukti ar ne, ir tam tikrą akimirką save sustabdyti, čia irgi yra tam tikras mokslas ir ugdymasis, nes ne visiems pavyksta, tos emocijos užkyla, arba tinukas pradeda rūkti, ar ne, ir tau norisi jau pasakyti porą riebių žodžių. Tai, vat, jūs manęs ir klausiu, taigi, ar moko vaikai, tai to ir moko, ir šiaip tai mano kartais tie septynmetis ir šešiametis, sako, o ko tu rėki, žinai? Kodėl tu man sakai nerėkti, kai o pats tai rėki? Nu ir ką tada tokio situacijoje? Nu, tai. Ir čia vat, yra ta pamoka labai gera, kur tu gali 100 kartų pasakyti vaikui, kad daryk taip, o ne taip. Bet jisai mokosi iš to, kaip tu darai. Būtent. Ir jeigu tu rėki, jeigu tu pakeli balsą, nu tai tada vaikas irgi supranta, kad kažkurioje situacijoje gali rėkti. Jeigu tu vaiko negirdi, kai sako ten tėtė, ateik aš tau kažką parodysiu, ten telefone skaitai ir negirdi. O paskui sakai, ateik aš tau čia kai ką parodysiu ir tas negirdi. Nu tai iš ten pat ateina. Jeigu mato, kad tu gali neišgirsti, kai tave kviečia, nu reiškia, kai ir aš tą vaiką kviečiu, jisai tavęs irgi gali negirdėti. Tai čia viena iš svarbiausių pamokų yra tai, kad mes savo tik tai pavyzdžių veiksmais galime išmokyti kažko vaikus, žodžiais galim bandyti, bet jeigu tai bus nepapildyta savo kaip elgsena, tai tikrai nepasieks ten to mokymosi centrų. Aš visiškai pritariu, nes iš tiesų kažkaip karts nuo karto tenka išgirsti tą frazę, kad na, vaikai iš tikrųjų yra tėvų atspindys, tam tikras veidrodis daugeliu klausimų. Ir aš vat, iš tiesų iki to momento, kol pati tapau mama, galvojau, kad aš labai esu ir kantri ir viską čia pas mane užtenka. Bet kai tapau mama, supratau, kad kantrybės inda dar tikrai galiu mokytis kaip plėsti. Ir šiai dienai aš jaučiuosi jau pakankamai stipri kantrybės atžvilgiu. Tai ir toks netgi savotiškas dėkingumas vaikams už tai, kad man jie išugdė tą vertybę, tos kantrybės. Ja, tai visada lengva kaip čia nuraminti savo nepasitenkinimą vaikų elgesiu. Tiesiog suprantat, kad vaikas tavo yra tavo genų ir tavo mokymo, tavo aplinkos produktas. 90%, ar ne? Tai jeigu jis kažką netaip daro, tai tik tai save gali pasižiūrėti ir pažiūrėti, ką netaip darai, ar ne? Tai
O vaikai yra investicija svarbi? Bet kurie pinigai, kuriuos mes išleidžiam šiandien, yra dvi kategorijos. Investicija tai yra tai, kas sugrįš ateityje man. Pavyzdžiui, jeigu aš nusipirku akcijas, obligacijas, nekilnojamo turtą, tai gaunu palūkanas, dividendus, naudą nuomą, kažkokią finansinę naudą. Ateityje parduot galiu už didesnę kainą. Čia yra finansinė nauda. Jeigu aš nusipirku padangas, automobilį, baldus, čia yra ne investicija, čia yra išlaidos. Tai yra išlaidos, kur aš kažkaip papildau savo būtį, gal man dėl to maloniau, lengviau gyventi, bet tai nėra investicija, nes tai nesugrįš jokiais pinigų srautais. Ir tai nesugrįš didesnė vertė ateityje. Aš negalėsiu tų padangų ir to automobilio parduoti už didesnę kainą. Išskyrus labai retus atvejus ten, ar ne? Mm-hmm. Tai vat šitoj vietoj išlaidos vaikams aš žiūriu kaip į išlaidas. Aš neinvestuoju į savo vaikų išsilavinimą dėl to, kad tikiuosi, kad nu, dabar jūs čia tapsite kažkokiais kietais profesionalais ir išlaikysite mane senatvėje. Tai... Bet jeigu taip įvyks, tai gal bus ir visai maloni netikėta graža. Tai... Aš tada investiciją žiūrėčiau kaip į gražą, kaip geras asmenybės išugdytas, su kuriomis bus malonu leisti laiką, kurios save realizuos pasaulyje, karjeroje, savo šeimose, dėl to, kad yra gerai išauklėtos ir išsilavinusios. Tai ta prasme tai yra vienreikšmiškai investicija. Ir aš į visas išlaidas savo vaikams žiūriu kaip, ne kaip į išlaidas, o kaip į investiciją, nes... Ta graža bus ne man, tai bus jiems. Šiaip mano šeimos išlaidos vaikų ugdymui, mokykloms, būreliams yra didžiausia išlaidų kategorija ir didesnė negu mes skiriam, pavyzdžiui, būsto aptarnavimui, būsto paskolos ir taip toliau. Tai yra pati didžiausia išlaidų kategorija. Daugiau negu skiriam atostogom, būstui ir taip toliau. Bet kartu ir toks jausmas apima, kad brangu visgi tuos vaikus turėti, ne? Taip, tai aišku, kad mes gyvename valstybėje, kur daug ką gali gauti nemokamai. Yra nemokami darželiai, nemokamos mokyklos, sporto būreliai, nežinau, sunkiau turbūt jau taip, gal ten mokyklose kažkur yra po užklasinė veikla. Įvairiai ir nuo savivaldybės dar priklauso. Taip, tai daug kas tą gali gauti, bet jeigu taip nori kažko truputį daugiau, truputį gal geriau, kažkokios papildomų pridėtinių verčių, patogiau ar ne, tai už tai reikia susimokėti. Tai jūs privatų mokslą savo vaikams pasirinkę? Taip, mūsų vaikai mokosi privačioje mokykloje ir mokosi anglų kalbą nuo pirmų darželio metų. Tai buvo sąmoningas sprendimas, jūs taip norėjot? Nu, toks pusiau atsitiktinis buvo, iš pradžių dėl geografinio patogumo šalia buvo mokykla, kur buvo galima ugdyti anglų kalbą. Bet dabar taip gal visai ir pasiteisino, tai šiaip neturiu labai stipraus atsakymo, kad tai yra labai gerai arba yra labai blogai. Tai nu, mano 7-metė dukra laisvai kalba anglų kalba ir lietuvių kalba irgi laisvai, 6-metis angliškai kalba geriau negu lietuviškai. Ir va čia jau daug kam tada būtų kaip taip galima, ar ne? Nes, pavyzdžiui, jie žaisdami kartu tarpusavyje kalba angliškai, nes mokykloje su draugais kalba angliškai, su mumis bendraudami kalba lietuviškai, bet kartais 6-metis užsikerta, neranda kažkokio žodžio, sako, noriu pasakyti angliškai. Tai, nu, tokių niuansų yra, bet aišku, jie išmoks abi tas kalbas bet kuriuo atveju. Bet aš esu skaitęs tokių tyrimų, kur dvikalbystė ankstyvame amžiuje, jie praplečia kognityvinius gebėjimus. Žmogus gebėdamas mąstyti dviem kalbom, jis lengviau priima informaciją, lengviau ekstrapoliuoja, jungia įvairius sudėtingus reiškinius. Tai čia tas gebėjimas jų nuo ankstyvo amžiaus labai lengvai operuoti dviemis kalbomis. Čia yra didelis privalumas didelis jiems. Didelis yra privalumas. Man kartais, aišku, labai jokinga, kai man, aš, pavyzdžiui, 3-metis savo sūnų ryte žadinu. 3-metis lietuviškai kalba geriau negu angliškai, bet irgi kartais jau dabar su vaikais bendraudamas jis jaučia, aš jį, pavyzdžiui, šiandien ryte žadinu, jis man sako, shut up. Tai. Jokinga truputėlį, bet aš suprantu, kad kai kam čia gali atrodyti labai nepatriotiška, toksai čia, kam čia tos anglų kalbos. Iš karto tarsi suponuojam, ar ne, kad vaikas lyg ir galėtų paskui pakelt sparnus ir net nelikti lietuvių. Jo, bet čia aš žiūriu tai kaip į galimybių praplėtimą. Tai iš to, ką girdžiu, Nerijau, susidarau įspūdį, kad jūs tikrai esat
aktyviai įsitraukęs į vaikų auginimą, į vaikų auklėjimą, nes kartais, žinot, gali susidaryti įspūdis, kad vat štai dirba tokį sunkų darbą, gal mažai būna namuose, viskas yra ant žmonos Vaivos pečių, Nerijus ten tik grįžta, truputį pabūna, vėl išeina, bet iš tikrųjų esat aktyvus tėtis, esat aktyvus savo šeimoje ir jums tai yra svarbu. Taip, aš manau, kad mes taip gana labai vienodai pasiskirsti esame šeimoje funkcijas. Aš, pavyzdžiui, gal mažiau skiriu laiko, mano žmona prižiūri, kaip dukra ar čia padarė namų darbus, ką jinai ten kokių namų darbų gavo, ar tai aš tam mažiau skiriu laiko, bet čia jau susijęs su mano asmeninė patirtim, kur aš užaugau netikrinamas ir taip įsivaizduoju, kad patys automatiškai vaikai, bet gal iš tiesų tam ankstyvam amžiui verta pasižiūrėti, ar kam jie skiria laiko namie. Bet apie kalbant apie vaikų laisvalaikį, tai aš tikrai, mes lygiai verčiai daug ir namų buities darbus, aš ta prasme esu tikrai feministas ir aš nemanau, kad lytis apsprendžia, kokią funkciją tėvai atlieka namie. Kad ten tai jie... Nerijus nesibodi išplauti grindų? Šiaip grindų tai neplaunu, nepatinka labai, bet skalbti, valgį daryti, tai grindų kažkaip plauti nemoko, lyginti nemoko, va, du tokie darbai, bet sudėti nešvarius skalbinius į skalbimo mašiną, išimti, padžiauti, aprengti vaikus, nuprausti vaikus, visą tai aš tikrai padaryti valgyti, čia aš tikrai nemanau, kad tėvas yra tos, kuris, čia dabar ne, tokiuose būna stereotipai, grįžo namo, tapkės ant fotelio ir dabar ilsiesi, O čia aplinkui laksta ir patarnauja, ar ne? Manęs klausia, kokį čia gerą filmą matei, serialą, kad čia kokią knygą skaitai, tai šiaip filmų, serialų, tai kaip gimė dukra, tai nesu matęs, man atrodo, ne vieno, ten kažkokiu ten kartais epizodišku bandau pasižiūrėti, bet taip, tikrai namietą, aš galiu, kai komandiruotę kažkur išvažiuoju, arba jeigu atostogauju vienas, tai galiu vakare sau leisti tokius, bet su vaikais būdamas šeimoje namie, tai nėra pas mus taip, kad jie ten galėtų užsiimti 2 valandas kažkur, aš galėčiau prie televizoriaus savo asmeninius pomėgius realizuoti. Tai jeigu turiu kažkiek laiko, tai dar bandau knygų paskaityti daugiau, neapleisti, bet jau filmai ir serialai palauks truputėlį senatvėje atsižiūrėsiu. Tai vat sakot, kartais ir patostogaujat vienas, ar ne, tai su Vaiva susitarėt, kad išleistumėt, kodėl tai svarbu vienam patostogaujat? Taip, mes ir žmona išvažiuoja vieną patostogaujat, taip kažkaip dabar gal po savaitę būdavo per metus, bet gal šiemet matau, kad man 2 reikės savaičių čia, taip gaunas dėl mano sportinės veiklos, aš čia dabar važiuosiu birželio pabaigoje į varžybas tokias, bekelės bėgimo Prancūzijoje, ten reikės dar prabėgti pro šampano namus kelis, tai užtruks daugiau negu vieną dieną. Tai taip jau gaunas natūraliai, bet aišku vėlgi, tada natūralu, kad ir mano žmona nori ir gali pailsėti ne tik nuo darbų, bet ir pailsėti nuo šeimos. Šiaip aš nemanau, kad daug kas turbūt nedrįstų pasakyti, man reikia pailsėti nuo šeimos. Bet taip yra, man reikia pailsėti, nereikia ilsėtis ten kas mėnesį ar kas savaitę, bet turėti tokių porą keletą progų per metus, kai tu savaitgaliu ir savaitėj išvažiuoji vienas, tai galų gale labiau myli savo šeimą, nes pradedi pasilgti ir supranti, kad trūksta. Aš, pavyzdžiui, neįsivaizduoju, kaip ten būna vipasanos tokios stovyklos, kur žmonės užsidaro ten savaitėj, 2 savaitėm nekalba, be jokio internetinio ryšio, nežino, kur vaikai, kur šeima, toks, gal ten padeda labai kažkaip išsivalyti galvą, bet aš galvoju, kad aš ten pradėčiau išprotėti turbūt, mes pripratę vis tiek, aš esu pripratęs, vaikai šalia čia skambina, ten viskas gyvybėjų tokioje nuolatiniai. Tai, bet atitrūkt, pavyzdžiui, visą laiką vasarą Liepos pabaigoje mes turim taip tradiciškai šuolių į vandenį stovyklą, tai ten iš šuolių vandenį stovyklą nesiveši nei vaikų, nei žmonos, tai va tokia jau yra viena savaitė, kur... Nes vienintelį šokinėjat. Šeimoj kol kas taip, bet visai neseniai išmokiau jau ir mano net ir jau 3 metais padaro salto ant batuto. Aha, iš vis tas šokinėjimas, kaip jis atsirado, labai žinau, kad ir ten puikiai jums sekasi ir kažkokiuose čempionatuose laimit. Kaip iš viso patraukė, man tai toks žiauriai ekstremalus dalykas atrodo. Taip visai atsitiktinai, kaip ir visus kitos sporto šakos mano gyvenime, kur aš čia galėčiau, jūs galit šauti į sporto šaką, aš papasakosiu, kaip aš ten atradau ją ir kiek aš ją bandžiau. Ten nuo labai ankstyvo amžiaus mano tėtis, kai aš pradėjau lankyti mokyklą, būdamas 5 metų.
Tai man paskui spalio mėnesį su jo 6 metai, bet 5 metų ir sporto mokykla. Ryte gimnastika, po pietų pamokos. Na, kiekvieną dieną savaitės ryte išvažiuoju, gimnastika į pietų, po pietų pamokos, grįžtų 6 vakarą. Disciplina. Taip, tai toksai intensyvus, labai disciplina, bet aš suprantu, kodėl mano tėtis taip dar, aš buvau labai hiperaktyvus vaikas, toks kaip mano dukra, daug veiksmo ir jeigu tu nerealizuoji savęs kažkokioj sportiniai, akademiniai veikloj, tai tada gali realizuoti kažkur kitur. Gatvėj, nusikalstamas pasaulis, aš augau tokiam banditų rajone, ten tas antras kaimynas, mano draugas, dabar turbūt, gal dabar jau ne, bet tikrai yra buvęs įkalinimo įstaigose, tai aš gerai yra ištrūkti iš to pasaulio ir realizuoti save kažkur kitur prasmingiau. Ir man tas nuolatinis toksai sportas nuo labai ankstyvo amžiaus, jisai tokį išugdė, aš noriu ir, pavyzdžiui, blogai jaučiuosi, jeigu ten nesportuoju, sėdžiu ilgai, nerimą jaučiu kažkokį, tai pavargęs jaučiu, nepasportavęs. Ir man noris išbandyti visas sporto šakas. Ir kai pradėjau nuo gimnastikos, tai toks labai sporto šaka, kuri ir visą kūną sutvirtina, lankstumą padina, koordinaciją, labai padeda gerus pagrindus kitoms sporto šakoms. Ir tos metus, kai pavariau ten kasdieną, po to beveik visus, kur sporto šakas pabandau, visur labai lengva. Tai vat ir bandau toliau. Tai šuoliai vandenį buvo atsitiktinai, ten pamačiau vieną šuolininką buvusi nuo krioklio šokantį kalnuose, salto padarė, man pasirodė labai gražu. Salto? Nuo 14 metrų jo nuo krioklio nušoko. O dievulė. Jis buvo mūsų gidas, ten mus vedė nuo kalno upe žemyn, kanjoningo. Ir, nu, sakau, čia vat rimtas jau, reikia pabandyti ir man. Ir kažkaip pabandžiau, patiko ir... O tai ant galvos jūs šokat? Įvairiai, ir ant galvos, ir ant kojų. Oho. Ir du salto, ir du su pusė. Tai ten įvairių yra elementų šuolio, tai... Ir nuo rankų ant kojų, ir nuo rankų ant rankų gali šokti ten, tai... Bet tai kartu ir toks eina baimės faktoriaus įveikimas, ar ne? Na ir savo galimybių. Šuoliai į vandenį yra tuo ir sudėtinga sporto šaka ten, kad jeigu bijai, tai nepavyks, nes reikia atpalaiduoti raumenis tuos, kuriuos reikia, įtemti tuos, kuriuos reikia. Jeigu bijai, tai susikaustysi, nepadarysi, nugriusi ne taip, kaip reikia. Tai... Bet iš tiesų ten kova su savo instinktais, ar ne? Nes pavyzdžiui, šokant nuo 10 metrų ant kojų, tu turi šokti ant tiesių kojų ir pirštus ištemti, nerti į vandenį, ne ant pėdo. Mūsų instinktai sako, kad turi ant pėdų ir su lenktom kojom. Tai va, tu turi veikti savo instinktus, tuos, kuriuos įgyjai nuo ankstyvo amžiaus, kai pradėjai vaikščioti. Ir tas, tai yra sunku, iš tiesų. Tai, bet net baugu klausyti, aš tik bandau įsivaizduoti, o kaip žmona reagavo, kai išgirdo, kad šokinėsit dabar taip. Ai, man atrodo, žmonos niekas labai nestebina. Tai. Ji pripratusi. Aš jau kaip pasakiau, kad va, boksuotis pradėjau, nu tai sakė. Šiaip tai nieko liktais nesakė, sakė. Nu. Jeigu tau reikia, tai ok. Nu, taip. O šiaip bijot ko nors nerijau? Tai aš bijau, aš normalus žmogus esu. Ir šokti vandenį irgi labai bijau. Nuo 10 metrų atsistojus pirmą kartą šokti labai sunku yra. Bet turi pratintis, iš pradžių išmokti nuo 3 nebijot, nuo 5, nuo 7 metrų. Taip, tai... Tai visko bijau ir dėl savo sveikatos, ir dėl vaikų. Esu labai paprastas, normalus, eilinis žmogus. Ir dar man pasirodė, kad jūs tikrai esat žmogus su fainu humoro jausmu. Aš taip sakyčiau, kad aš nevengiu pajokauti. Man kartais, vat, jūs sakot, ar pasako, kad aš turiu humoro jausmą gerą, tai ne, dažnai tikrai nepasako. Bet man vat, ką, dažnai parašo komentarus Facebook'e, kad nu va, aš galvojau rimtas ekonomistas, o čia tokius juokelius vėjelius rašo, ar ne? Tai vat, aš nenoriu tokio įvaizdžio, kur tik tai su kostiumu, kaklaraiščiu visą laiką čia labai rimtai pakalba, toks, ne, man, aš toks niekad nebuvau ir negaliu įsprausti tavęs į tokius rėmus, kur toks labai aukšto statuso savim patenkintas, pagal protokolą visuomet neleidžianti savo pajokauti. Tai toks nebuvau ir manau, kad ir tikiuosi, kad nebūsiu, atsiprašau, kas laukia ir tikisi, kada čia būsiu toks labai rimtas ir nejokaujantis, tai tikiuosi, kad niekada nebūsiu. Ne. Jeigu tu nori jokauti, bet bijai ten suklysti, bijai pasirodyti nejokingas, bijai, kad pasijuoks iš tavęs blogąją prasme, pasidyčios kažkas, nu, tai toks būsi neįdomus snobas visą laiką. Ir aš manau, kad
Pirmas žingsnis yra išmokti pasijuokti iš savęs. Jeigu tu nebijai pasijuokti iš savęs, pasišaipyti iš kažkokių savo trūkumų, iš kažkokių savo klaidų, tai taip išsilaisvinė ir tai nėra visai lengva. Ypač jeigu žmogus, kuris yra žinomas viešai, ar tai politikas, ar kažkoks žiniasklaidos atstovas, ar ekonomistas, ar dar kažkas. Nu, daugelį atrodo, kad nu, kaip aš čia dabar pasirodysiu ne pagal savo įvaizdį suformuotą kažkokį. Man kartais žmona sako, gal jau tu su šito suplyšusiu treningu neik į parduotuvę, sako, nu namie vaikštai, bet į parduotuvę, nu neik, nu vis tiek žmonės žiūri, mato. Sakau, nemato, sako, mato tik tai, kai pasilenkiu, kad čia praplyšė, žinai. Nu tai aš labai taip esu, manau, kad esu labai nesusireikšminęs, per daug gal nekreipiu dėmesio į aprangą savo, su tarliau išteptom kelniam ten. Pavyzdžiui, mes su žmona kartais nesutarėm, žinai, ten ruošiam vaikus į mokyklą. Aprengiu aš ten kokį sūnų nešvarę vakarykščią bliuzelę, marškinėliais, čia kažkokia tyrė. Nu, tai sakau, jisai nori ją rengtis, jam patinka šitą. Ne, negalima, nu kaip čia vis tiek ateis į mokyklą, sakys, tėvai neprižiūri vaikų. Pati. Neprižiūri vaikų, nu kaip taip sakau, nu, taigi vaikas, sakau, vaikai išterliuoja jie. Per pirmus pusryčius to vėl bus taip pat atrodys. Nu, aš kažkaip nesugebu tokių dalykų sureikšminti ir man atrodo, kad jeigu truputį nešvarus drabužis, jeigu jau ten smirda žmogus, atsiprašo, nu tai gal jau nelabai gerai, ar ne, bet ai, kad ten suplyšė, ypač vaiko suplyšė kelnės, nu tai čia natūralu, nu tai kas čia taip. Aš irgi šiandien galvojau, ar jūs ateisit su kostiumu ir su kaklaraiščiu, ar ateisit laisvalaikio drabužiais ir išties labai džiaugiuosi, kad atėjot būtent taip, kaip aš atėjot apsirengęs. Už vakar, kada čia nuėjau į televiziją po ilgos pertraukos su kostiumu, tai taip nepatogiai jaučiausi toks įspraustas, kaip aš jau kaklaraištį pasirišu labai retai. Kartą per metus turbūt taip surandu kažkokią progą, bet ir dabar jau per tą pandemiją atpratau visai nešioti ir kostiuminius batus, ir kostiumą apsivilkęs taip, į darbą po to nuėjau, tai mano kolega sako taip, sako, kas čia vestuvės tavo šiandien, kas čia, kodėl tu čia taip pasipuošęs, tai net atprato mane matyti. Tai, aišku, tai banką neinat su treningais. Nu, nežinau, čia treningas ar ne, pusiau toks, su tokiais drabužiais einu, su treningais. Galima. Vasarą einu su šortais į darbą. Tai jokių problemų. Aš darbe turiu švarką, marškinius. Jeigu ateina televizija, tai aš kartais apsirengiu. Bet... O už stalo sėdi su šortais žmogus? Taip, kartais būnu ir su šortais ir tiesiog su labai paprastais, kasdieniškais, tais vadinamais business casual. Man kartais jau pasako kolegos, sako, čia nebe business casual, sako, jau tu čia grįžk truputį atgal. Mes puikiai žinom, kad kartais žmonių... karjeros pasisuka įvairiausiais kampais ir iš tiesų šiai dienai turim irgi labai svarbų žmogų šalyje. Prezidentą, kuris kažkada buvo ekonomikos ekspertas. Ar pats susimastot kada nors apie tokį posūkį, pavyzdžiui, į politiką? Savęs neįsivaizduoju tokioje pozicijoje. Aš nemanau, kad aš turiu tam labai daug kompetencijų. Tam neturiu visai noro, bent jau už tam savo gyvenimo etape. Ir aš, man atrodo, daug geriau save realizuoju kitose gyvenimo srityse. Ir į politiką žiūriu, mano vienas buvęs bendradarbis Latvijos Svedbanko dirbo vyriausių ekonomistų, dabar yra Latvijos Centrinio banko valdybos pirmininkas. Jis man yra sakęs, irgi mes kažkaip apie politiką kalbėjom beveik prieš dešimtmetį. Nu, sako, aš į politinę karjerą žiūriu kaip į karinę tarnybą. Nu, reikės gal kažkada atiduoti duoklę tėvyniai, kartais reikia, ar ne, sugražinti, bet ne dėl to, kad aš to labai norėčiau ir man tai patiktų, bet, nu, taip gali atsitikti, ar ne, ir jeigu jau taip atsitiktų, susidėliotų karjeros kelias, tai labiau žiūrėčiau, kad, na, reikia duoti, atiduoti kažką tėvyniai, padėti, sukurt gal kažką naudingo, bet ne dėl to, kad tai būtų įdomu ar malonu. Aš taip su lengvu liūdesiu stebiu Lietuvos politinį pasaulį. Yra tokių politikų Lietuvoje, kuriais aš žaviuosi. Ir manau, kad Lietuvai labai pasisekė, kad jie pasirinko politinį kelią, galėdami pasirinkti beveik bet kokią karjerą. Bet daug daugiau yra tokių politikų, kurie, nu,
pasirinko tokį kelią dėl to, kad kitur niekur nieko neišėjo. Bet yra turbūt buvę atvejų, kai galbūt jūs kalbino, kai vyko kokios nors vilionės į kokią nors partiją arba į kokią nors postą. Galimai yra buvę taip. Galimai negalėčiau paneigti. Bet atsisakyt. Politiko darbas yra labai specifinis, tai greta tos tolerancijos ir aš aišku turiu dabar po 12 metų banke ir buvimo viešoje erdvėje, aš tikrai esu girdėjęs, matęs, skaitęs komentarų apie tai, koks aš esu blogas, papirktas, neprotingas, durnas ir visoks kitoks, negražus. Tai man tai nebesukelia jokių emocijų ir aš galiu skaityti tos komentarus su šypsena. Man komentaras internete daug daugiau pasako apie žmogų parašiusį tą komentarą, nei apie tai, ką jis komentuoja. Tai yra subjektas, o ne objektas yra geriau atskleidžiamas. Tai šitoj vietoj ne, bet ta tiesiog man šiame gyvenimo etape aš turiu 3 mažamečius vaikus ir manau, kad artimiausius 10 metų jiems reikės labai daug mano dėmesio, tai dėl to kiti prioritetai turės palaukti. O ką Nerijus sau palinkėtų tėvo dienos progą? Aš palinkėsiu savo ką? Išlaikyti kryptį, vengti kraštutinumų ir toliau sėkmingai balansuoti karjerą, šeimą ir asmeninius laisvalaikius, pramogas, tai yra draugai, mano asmeniniai poreikiai, sportas. Tai yra tokias 3 turbūt didelės gyvenimo ašys, ar ne? Karjera, asmeninis gyvenimas ir šeiminis gyvenimas. Visiems jiems reikia skirti laiko, kai kažkuris vienas pradeda nusverti ir pakenkti kitiems dviems, tai jau yra balanso praradimas. Tai aš sau ir kitiems visiems gyvenime linkiu tokio balanso, vengiant kraštutinumų, nepersistengiant ne vienoje srityje, bet suteikiant pakankamai pastangų ir dėmesio visoms trims šitoms gyvenimo sritims.